Sveiki visi Žalgirio fanai, pagaliau sugrįžta projektas Žalgiris tavo mokykloje, o taip pat su juo sugrįžta ir laidos Back to School, kurių metu aš kalbinsiu būtent žalgiriečius apie jų mokyklos laikus. Nuo jūs, moksleiviai, būtinai nukeliaukit į Žalgiris tavo mokykloje Facebook'o puslapį, ten komentaruose palikite savo klausimus žalgiriečiams, o tuomet jau žalgiriečiai išrinks įdomiausius klausimus ir jų savininkui arba savininkė atsiūs pačių geriausių Žalgirio dovanų. Nuo šiandien mano pirmas pašnekovas Karolis Lukašiūnas. Važiuojam. Tai kaip pasakau tau žodį mokykla, kas jau pirmiausia šauna į galvą? Kokios emocijos sukyla? Tai galbūt klasiokai, mokytojas, pats pastatas mokyklas, nežinau. Gera atmosfera. Gera atmosfera. Tai šiaip grįžtum į tuos mokyklos laikus ar visgi ne? Grįžtum, tikrai grįžtum. Grįžtum. O koks pats buvai mokinys, toks geras, pavyzdingas, visą laiką toks pirmūnas, keldavo į ranką ar ne? Ar tiesi šviesiai? Tai tiesi šviesiai nebūdavo, aš pats ten strapiausias ar ten vis iš visko 10, bet stengdavus kaip sakyt, nepralinėt pamokų, ten jeigu varžybos, tai ko mažiau tu praleis pamokų ir visas lankyt, nežinau, kaip išėjo. Sakai ne 10, o tai koks buvo tavo vidurkis, pavyzdžiui, paskutinių metų? Oi, tai čia seniai, nežinau, bijau pamilot, kažkas apie 8 gal buvo, nu, bet ten... Ai, tai visai neblogai. Bet ten, aišku, dadėsim kūno kultūras ir taip toliau, tai ten pakels, nu, bet nebuvo tai blogai. Apie 8, tai visai labai geras pažymys. O sakai, nebėgdu iš pamokų. Tu nori pasakyti, niekada nebėga iš pamokų? Tai yra buvę, ten yra kažkokios dienos, ne, bėgimų iš pamokų, ten irgi mokytojai, direktoriai žino, užrakina duris, tai... Rimtai užrakino duris? Tai be abejo, buvo ten ir yra lipę, matęs, kad per langus lipę, visokių dalykų. Ai, tu tik matai, kad lipo per langus, bet pats niekada nelipai. Ok, ir esu lipęs per langą, gerai, papasako, kodėl, kada? Nežinau, tokia... Tokia atmosfera buvo. Ne, yra diena iš pabėgti iš pamokų. Mm-hmm. Nu, tai ten nebūtinai gal iš jūsų, bet ar iš ten iš kokios lietuvių, iš matematikos. Nu, reikia, kaip sakyt, laikyti tradiciją ir būdavo, nu ką, pirmus aukštos mokyklos atsidarai. Išlipin, nežinau, taip draugiškai su klasiokais. O tai ką veikduot, pabėgi iš pamokų? Tai gerai, pabėgi ten iš vienos ar dviejų pamokų, tai ką jūs tada veikduot? Kur veikduot? Nu, gal kažkur norėdavom pavalgyt. Klasika, aš irgi įdomu. Nežinau, kokį bowlingą plo, aš nežinau, neįsiduoju, gal pūlą. Okay. Tokie va dalykai ir ką, ir varai namo. O kaip tau su namų darbais? Visada darydavai, grįžęs po pamokų namuose, ar kada tai būdavo prieš pamoką, nusirašinėjant naktį? Tai, jo, kaip ir sakai, visko būdavo, ir naktį patreniruočiau, ir prieš pamokas būdavo, kad kažko nesupranti ar kažką, nu ir reikia, kaip sakyt, kad atsidurtų ten kažkas tam sasinytai ir nusirašydavai, na, visokių dalykų, manau, kaip ir kiekvienam mokiniui, tai, aišku, kažką būdavo taip, kad ir ką jau supranti, kas sekasi, pasidarai nesupranti, tai tada ir palieki ten tušę, nu, tušė, ką padarysi. Tušė, palikdavai ir ne? Nu, jo. Okay, o pats duodavai kažkam nusirašyti? Nes, žinai, yra tokių klasiokų, kurie niekam niekada nieko neduoda nusirašyti tokie. Tai manau, kad... Duodavo ir ne? Jo, bet... Ar niekada nebūdavo įpadaręs ir nebūdavo, kad duot nusirašyti? Jo, galbūt... Pačiam reikėdavo. Kaip ir sakai, jo, taip duodavau, bet manau, kad ten galbūt ne per daugiausiai pasitikėtavo su tais atsakymais, tai žinai, kaip paskui blogai nusirašysi, tada ir draugui bėdų bus. Ok, kaip supratau, būdavo improvizacijos, ar ne, nemažai. Ok, o kuri pamoka tu buvo pati nemėgstamiausia, ar nežinau, nesisekė labiausiai, na, ta, kuri, nežinau, artėdavo ir skydoj, o ne, gal pabėgt geriau? Fizika, galbūt, sakyčiau, tokia sunkesnė pamoka, nežinau, ypač sakau, va, jeigu būdavo ar varžybos darbo dienom reikėdavo išvyką, pavyzdžiui, išvažiuodom, tai ir praleidi vieną, kitą, ir ten savaitę būdavo, nu, dvi maksimum. Ja. Tada savaitę nenueini, kitą savaitę jau nebesupranti, apie ką šneka, tai vat. Ok. Tau papildomų klausimų paruošė ir projekto Žalgiris tavo mokykloje moksleiviai. Tai aš tau užduosiu keletą klausimų, kuriuos tau uždavė būtent moksleiviai, ir po tų klausimų tu turėsi išrinkti, kuris tau buvo pats įdomiausias ir patiko labiausiai, ir mes tam žmogui turėsim Žalgirio dovanų. Tai Edgaras tavęs klausė, jei nebūtum krepšininkas, kokią kitą profesiją rinktumeis? Tikrai ne fizikas, kaip supratau. Ne, galbūt nesiečiau save su kažkokiais mokslais, šiaip mėgstu vasarą tenisą žaisti, tai galbūt, jei ne krepšininkas, tenisininkas vadinčiau būti, jeigu ne. Geras. Jo, galbūt visai šiaip patinka, va, mūsų irgi hybridė, ten daro podcastų, šneka apie krepšinį, tai man toks irgi dalykas, manau, kad patiktų ir galbūt visai norėčiau išbandyti. Ok,
Okay, tai gal kažkada, nežinau, kai jau baigsi negreitį karjerą, darysi savo podcastą arba savo laidą, ar ne? Tai va, galbūt idėja, žinau, kur kreiptis. Geras. Kristupas klausia, kiek daugiausiai tritaškių mokyklos laikais esi sumetęs krepšį? Mokyklos laikais, nu, tai čia priklauso irgi, ar žaisdom tam moksleivių krepšinio lygai, būdavo tarp mokyklinės, tai gal tarp mokyklinės, tai ten daug esu primetęs moksleivėse. Nu, maždaug. Nežinau, nu, primes, taip. 10-11, manau, kad tikrai esu metęs. Okay. Marius klausia, ar Karolis lankosi Kaune OCPC, kad pažaistų su kompiuteriais? yra buvę, jo. Nu, kartais tai, va, tai jeigu kokia laisva diena, pats neturiu kompiuterį, nežinau, nes sakau, kai turi kažką, dažnai to, pavyzdžiui, nenaudoja arba nublanksta tas toksai kaip excitement, žinai. Tai, va, nueini ten valandėlę kitą praleidė, jo, yra buvę. Ką žaidi atėjęs? Ai, šiaip. Dar ne viską išbandžiau, bet buvo su VR akiniais dar pabandyti, jo, visai įdomu, ant zombis pašaudė, bla, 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 tada Counter-Strike'ą susijungiam su dažniausiai su Mariku pasiskambinam viską, tai va toks, kaip pasakyti, tokia patirtis, jo. Supratau. Karolis klausia, su kuriuo iš komandos draugų sutari labiausiai? Tai žinau, kad su Mariku sutardavai, ar ne, labiausiai? Jo, su Mariku. Nežinau, nu šiaip su visais, galbūt daugiau su Ignu pašnekam, doviu, sakyčiau, su jais. Okay. Mantas klausia, koks jausmas buvo, kai tave priėmė į Žalgirį? Nu, geras jausmas, nežinau, iš tikrųjų, iš pradžių taip kažkaip nežinojau, kaip čia viskas bus tais ir tais pirmais metais, tai atėjau irgi pašarą, tai, nu, viskas kardinaliai pasikeitė ir fainas jau. Bet kaip tu sužinojai, kad jau priėmė į Žalgirį, tu gavai elektroninį laišką, paskambino tau. Elektroninį dar ir atsintė. Ar pelėdą atsintė. Kaip? Nieko, tiesiog buvo, atsimenu, išvyką į Turkiją, tenai žaidėm draugiškas varžybas ir grįžinėdami, tiesiog sako, rytoj tu ateini su mumis sportuoti. Tai taip ir su, realiai nepasakęs, sveikinam Karolį, tu čia patekai, tiesiog ateini rytoj su mumis. Ir tu toks tiesiog ramus. Gerai? Taip ar ne? Nu, o ką man daugiau pasakyti? Eglė klausia, koks jausmas viduje, kai tu pataikai tritaškį, tuomet visi šoka iš savo vietų, komandos draugai taip pat džiaugiasi. Ką pats galvoji mintise tuo metu? Nieko negalvoju, tiesiog iš tikrųjų, kai būni varžybose, ten pataikai tos metimus, tai tu ir šiaip negirdi nieko, kas vyksta aplink tave. Jeigu taip iš tikrųjų, tu girdi kažkas, kad yra pašoniai. Girdi savo komandą, ar ne? Jo, esi susikopęs tą žaidimą ir kažkaip realiai per daug nieko nematai, bet iš tikrųjų, tai galbūt, kai žiūri pats varžybas ten, žiūri, kaip publika užsiveda, nuo kaip kiti pataiko, tai tada supranti, kad čia iš tikrųjų yra labai smagu, visi tave palaiko, tai superinis jausmas. Tu nori pasakyti, kad kai visa pilna Žalgirio arena ošia, ar rėkia, ar ploja, tu vis tiek girdi, ką šneka tavo komandos draugai? Nu, galbūt keista, bet aš manau, kad daugelis pasakytų, ta prasme, kad, va, kaip sakai, kad įmeti, ir tu tikrai, nu, girdi pašonį, ta prasme, taip, kažkur. Taip. Bet nėra, kad ten, ta prasme, tai labai per daug išgyventum, nes tu judi, mėgi gynybą ir taip toliau. Okay, ir Eglė tavęs klausia, kuris iš komandos kapitonų patiko labiau, Paulius Jankūnas ar Edgaras Ulanovas? Gal galiu truputį papasakoti apie juos, kuo jie skiriasi? Nežinau, ne, tai Ulė dabar tik kelis mėnesius kapitonas, bet gerai atlieka savo pareigas, tai reikia gal paskui įvertinti, dabar dar, žinai, tas toks perinamasis laikotarpis, nežinau, o Jankis, tai vis tiek ilgametis ir Žalgirio legenda ir va marškinėlius atretarina, tai nežinau, nu super viskas, ką ir moka pašnekėti, pagirt, papeikti, tai viskas, ko reikia kapitonui. Tai kuris geresnis? Ne, dabar abudu geri, buvo vieno laikas, dabar kito, tai abudu faini žmonės. Tikro klausimas tau patiko moksleivė labiausiai, kam dovanojam Žalgirio prizus? Arba trečią, arba pirmą. Nu, davai trečią. Trečią. Gerai. Čia matai, kažkas labai žino, matyti. Matė, tai gerai. Tai Žalgirio dovanas keliauja Mariui. Klausimas apie OCPC, tai nežinau, gal kažkada su Marium susitiksi pažaisti, ar ne? Galbūt. Tai gerai, ir žiūrėk, toks paskutinė, galbūt tokia užduotis nuo manęs, tai kokia tavo mėgstamiausia pamoka, girdėjau, kad istorija, ar ne? Nu jo, sakiau, kad istorija. Tai žiūrėk, aš turiu tau tokį trumpą istorijos kvizą. Tiesiog pasižiūrėsim, gerai, kaip tau sekėsi istorija, gerai? Tiesiog keletą klausimų. Tai kelintais metais įsikūrė Žalgirio klubas? Kem ketvirtais, 1, 9, 4, 4.
20-ame amžiuje, 8-ame dešimtmetyje Kaune pradėtas gaminti šilelis. Kas yra šilelis? Televizor. Aišku, gerai, žiūrėk, dabar bus 3 pasirenkamieji. Jo. Kas pastatė Trakų pilį? Kunigaikštis Vytautas Didysis, kunigaikštis Jogaila ar karalius Mindaugas? Koks pirmas, antras buvo? Vytautas Didysis, Jogaila ir Mindaugas. Jogaila? Ar tikrai? Pagalvok dar. Dar pagalvok šiek tiek. Ar tu čia bandai mane... Ne, dar šiek tiek pagalvok. Nu gerai, tai pirmas. Yes, Vytautas. Mašau dar pirmą ir antrą. Aš sakiau dar pagalvok. Gerai, žiūrėk, ir paskutinis bus, aš pasakysiu kažkokį sakinį ir tu turėsi pasakyti, ar tai yra teisingas sakinys ar ne. Taip ar ne. Iki 14 amžiaus pabaigos Lietuva buvo didžiausia valstybė Europoje. Taip ar ne. Taip. Taip, teisingai. 1923 metais Kauno miesto apskrities viršininkas išleido įstatymą, draudžiantį kartu maudytis vyrams ir moterims. Nepaklusniems buvo taikoma administracinė bauda iki 1000 litų arba 1 mėnesio laisvės atimimas. Taip ar ne? Kaip manai? 23 metais? Mhm. Vyrai su moterim negali maudytis arba 1000 litų arba į kalėjimą. Kaune. Mhm. Nežinau, sakyčiau, kad ne. Jo? Yes, tai įsivaizduoju okay. Tokie įstatymai. Tai ačiū tau, labai buvo labai smagu ir tau sėkmės. Ačiū tau. Ačiū, kad žiūrėjot laidą Back to School ir tik noriu priminti, kad visas projekto Žalgiris tavo mokykloje naujienas rasite Facebook'e. Iki pasimatymo.